šnekom dar su vienu žmogum, sako, Laura, kur nori stot, mes ruošiamės į Lietuvos jaunimo dienas važiuoti. Ir sakau, į lietuvių kalbą, kur? Jeigu tu nori lietuvių kalbą studijuoti, tai studijuoji tik Leu. Sako, va grįžti, užsiregistruojimo, čia mano klebonas parapijo. Ir... Aš pagalvojau, kad nu, vis tik ta lietuvių kalba sekėsi, man labai patiko, sakykime, parašau rašinį ir mes su savo lietuvių kalbos mokytoja taisom, man labai tas procesas visas patiko ir tada supratau, kad aš galiu studijuoti lietuvių kalbą ir tada atsivers bet kokios galimybės. Nu vis tiek, lietuvių kalbos specialisto, jeigu ne mokytojo dirbsiu, tai visur kitur reikia kalbos specialistų. Visose sferose, ypač va ten, kad ir renginiuose ar kur, tai pagalvojau, kad man bus pačios plačiausios galimybės įgyvendinti savo svajonę. Ir labai džiaugiuosi. Labai. Tada galvojau, ar istorija, ar lituanistika. Ir pasirinkau lituanistiką, nes literatūra patiko. Tai norėjau archeologijos, bet vėliau kažkaip pradėjau labai istoriją, nes aš kaip ir supratau, bet labai prastus pažymus gautavau visą laiką. Kažkas man buvo ten atsitiko paskutiniais metais. Ir lietuvių kalba visą laiką sekėsi ir pagalvojau, kad nenoriu aš į jokių vaunas to dėl to, kad tarkim, nu ką aš veiksiu vien tik tai tarkim lietuvių kalbą pabaigus. Aš noriu gauti mokytoją iš karto tą specializaciją ir neprarasti metų laiko. Dėl to galvoju, stosiu čia ir dar su mokytoju pasitariau, sako, manau, kad tai tiktų, kad gerai, palaikau, sako. Ir įstoju, bet iš tikrųjų dar buvo tokia mintis, aš labai gestų kalbą norėjau įstoti, bet mama neleido. Mano toks planas iš savo, kad mokausi literatūrą, nes man irgi labai patinka. Prisikaupiu tam bagažą įvairiausios literatūros knygų, ten perskaitų, tu ten nesveikai išmokstu rašyti kablelius, bet ir tada vis tiek stoju režisūrą. Nežinau. Tai va taip. Man lietuvių kalbo mokyklai labai gerai sekėsi, aš jos visiškai nesimokiau. Tiesiog. Skaičiau knygas ir rašiau. O dabar, kai atėjau čia, supratau, kad gal ne viską moku. Ir tiesiog tobulėjau. O įstojau ir lietuvių kalbą ir dėl to labai džiaugiausi. Tiek, kad įstojau čia ir dar nekarto nepasigailiau savo sprendimu. Iš vis labai mano tokia gan keista istorija, iš tikrųjų nuo... Nu tai tarkim, iki 7 klasės žmonės vis nespanta, kur jie stos ir panašiai, čia tikrai. Tai va, o po to 8-9 klasėj laimėjau, toks buvo prokuratūros konkursas, organizavo teisinis, tai aš žinau, kad aš būsiu teisininkai ir noriu prokuratūros ant nors karjerą daryti, ne advokatį, ne tokius dalykus, bet tiesiog įtrėjus. Tai va, tokį dalyką, dabar kaip pagalvoju, dėviu. Po to, nuo to laiko, aš kur va 10 klasėj pagalvojau, kad nu, vis dėlto ne, nes nu, teisininkai panašiai, nu, man nepatinka, tie, aš to blogai nelabai mėgėjai, ar pagalvojau, nu, aš susigadinsiu savo gyvenimus, tai visais kriminalais ir panašiai. Ir šiaip nelabai saugi specialybė, ypač prokuroram. Sesuo pasakė, kad daryk tai, ką darai kiekvieną dieną, be jokių problemų. Ir aš darydu tik vieną dalyką, lietuvių kalbos namų darbus. Be jokių nirzgėjimų, be nieko. Tai va, taip nu, aišku, aš labai blogai galvojau apie Leu, tikrai labai blogai. Bet kai stojau čia, tai buvo, kas čia yra, nu, tu prasme, čia yra viskas gerai. Nu, čia tiesiog, kai prisiklausi paskalų, tai taip ir gaunas. Bet man sakau, man čia patinka ir čia tikrai yra viskas labai gerai. Ir aš vat ir pirmą kursą pasakau, kad jūs pamatysit, jūs pabūsit pusę metų, čia jūs pajusit, arba jūs čia, arba ne. Ir aš paskui taip džiaugiuosi ir aš dabar taip džiaugiuosi, nes aš žinau, kad aš esu čia, o jos taip ne ten. Pro šalį nepraeik, nepraeik pro šalį, pažiūrėk.